Labas rytas. Po 5:15. Laikas keltis, dabar greit susipakuoju ir sėdu iš karto į baidarę. O pavalgysiu kažkur eigoje. Dabar neapsimsiu gaminimais, išnaudosiu ankstų rytą ir kaposim anksti ryte baidarę. Šiandien reikės įveikti 62 km. Dabar yra 5:59. Visgi Lochneso pabaisa egzistuoja, hebra. Priplaukiau. Pabaisa. Na čia va gražus skardžiai atsidengia. Po truputį. Ten kažkokia oligarcho vila. Skardyje. Įkalta. Aš toliau puškuoju plačiu Dunojum. Neblogai sekasim. Laikau tempą, bet dar be pusryčių. Mano pusryčiai čia nais laukia. Tuno skardinė. Tai dar aš kokios valandėlės, manau, ir ją suvalgysiu. Bet kol kas dar reikia palaikyti tempą. Nu ką, pasiskaičiavau savo dabar vidurkį su šita upės tėkme, taip kiek ir kuoju. 3 valandos 21 km, tai į valandą po 7 km. Visai neblogai, tai dar 3 valandos, sakykime, jau bus 12 dienos. Jau turėčiau turėti grubiai apie 40-42 km. Ir tada dar daliks dapuškuoti dar 20 km, kad būtų apie... Kiek skaičiau 62 km, tai va, gal, jeigu tokiu tempu laikysiu ir susisuksiu iki 3-4 valandos, kas būtų visai fun ir gerai, nesinori tempti naktį, vis tiek tą baidarę dar reikės į jachlų pristatyti ir panašiai. O rytoj, jei neklystu, tai yra rugpjūčio 23, tai lygiai 2 mėnesiai keliavimo. Tai rytoj paskutinė diena ir paskui poryt susiskaičiuosiu vėl biudžetą visą, kiek pinigėlių surinko atsos vaikų kaimų per tą mėnesį laiko. Čia kaip paskutinį kartą sakiau, buvo apie 900 eurų. Tai dasiskaičiuosiu viską iki galo ir poryt vėl papildysiu baidarę jūsų vardais. Šiaip norėtųsi iki kelionės pabaigos, kad
tai bent tas viršutinis sluoksnis būtų pilnas, bet manau, tas ir įvyks natūraliai. Jo, o Belgrade praleisiu 3 dienas, tai vakar buvo penktadienis, vadinasi šiandien šeštadienis. Šiandien pasiekiu Belgradą, tai sekmadienį, pirmadienį, antradienį aš ilsiuosi Belgrade ir trečiadienį kažkur apie vidurdienį išplaukiu toliau link Rumuniją su Bulgarija pasieniu ir taip pat link Iron Gate 1 ir Iron Gate 2 užtvankų. Paskutinės užtvanko šitoj kelionėj beje. Bus įdomu, nes ten tikrai tokios įspūdingos. Ties įspūdingai atrodo. Tas visas skardžių linija. Nieko panašaus nebuvo iš dalies kelionėje. Nu, buvo truputį Vokietijos pradžioje tokie kalniukai, skardžiai. Bet ten uoliniai tokie. O čia matos toksai molis. Smėlis, molis, žemė žodžiu. O ten buvo akmuo. Akmenis, uolos. Tai jo, dar tokia ilga linija, tai čia iš viso. Įspūdingai atrodo. Na, tie, kurie gyvena ant viršaus, tai tikrai gali nebijoti potvinių. Bet aš manau, prieš daug tūkstančių metų, tai būtent Dinojaus vaga ir išgriaužė tą visą šlaitą, tą visą skardį, nes, nu, logiška būtų. Jei atvirai dabar ant tiek platu, kad net nežinau, kur plaukti. Aš žinau, kad čia yra sala. Matau čianai salą. Aišku, čia per kamerą turbūt nesimato. Kažkur, nežinau, reikia čekinti telefoną. Tai visgi net ir upėje galima kažkiek pasiklysti. Nu, aišku, kažkur vis tiek išplaukčiau, bet gal ratais ten plaukėčiau. Tai geriau telefoną pasižiūrėti per mapsus, pasižiūri trumpiausią atstumą ir šauni. Nes jau tokiam plotė, taip iš akės žiūrint, tai nežinai kur... nežinai kur ta upė eina, ar į kairę, ar į dešinę. Nes matau, kad tikrai netiesi. Čia buvo awesome. Jėga. Dar nebuvo tokios jėdos, kad taip galėčiau šokti ir drąsiai jaustis, kad neatsimūšiu į dugną. Tai ką, papramogavom ir kluojam toliau. Yeah, from Donaueschingen. Donaueschingen. I don't know how to call it. And you from where you started? Before Regensburg. Ah, yeah, I passed that. Yeah. How long did it take you to go here? 2 months. 2 months. From Donaueschingen to... Tomorrow will be 2 months. Okay. Right, yeah. And I need extra, I think, almost 2 months. Down? Yeah. Bad man. And today? My plan is to reach... Belgrade, yeah, and I stay for... Careful. Shit, sorry.
next 3 days. You're gonna stay in Belgrade for some days? Yeah, for 3 days I'm planning to stay. Yeah, Because one guy from Lithuania is living in Belgrade, so he asked me to join it. Yeah, okay, nice. And yeah. And you, where you stay for today? Also in Belgrade. Yeah. There's like, I don't know, we have the book. Oh, we have the book, nice. Something like that. And it's all Danube? I mean, all road? Yeah. Yeah, it's all the way down. But just from Kelheim, just where you can drive with the boat. Yeah. Yeah, like you can see, like, here. Yeah, I'm planning to stay here. On this? This is called Kayak Club. Yeah, yeah, okay, yeah. So we'll stop here. Ah, yeah, nice. Yeah, we can anchor. Mm-hmm. Because we don't want to pay for a port or something. Maybe we go this way. Yeah. Around and stay here for 2 nights or something. It's nice because it's getting started, more small islands where I can stay for the night. Yeah, with the sand. That's way better than, like, I guess in Hungary it starts like getting a little bit more beaches and stuff like that. But long distance was totally nothing. Yeah. And that all dams in Germany and Austria was so crazy and so lot of. I think maybe we saw you before, I'm not quite sure, maybe in Austria. I met only that two guys from Germany and that's it. I didn't meet any guys who traveled to the Black Sea. Oh yeah. Okay. You're the second one. Okay, nice. Yeah. I need to film you as well. Yeah, today we drove also down with a sailboat, which goes then in winter to Greta, like Greece. Yeah. He's an old guy, like 70 years old. And wants to live on the boat. He planned to for 10 years to go to Tenerife in 10 years. Whoa. And we met another one with a catamaran. Yeah. And he wants to go to New Zealand. To New Zealand? Yeah. By the ocean? Yeah. With with sailing. Yeah. Whoa. That's pretty low. Nice. That's sick. Yeah, I made the Wilson. From the movie Castaway. I found the ball and I made it. My partner now. Yeah, it's all good. Like do you have everything on board? Do you need something? I have everything actually. Yeah. Water? Huh? Do we have enough? Water. Yeah, it's enough. We have a lot. Yeah, I have everything to charge from solar panels and so on. Yeah, that's dope. Then you just sleep on the beach with a tent or With a tent. With a tent. Yeah, we planned last year to do it with the kayak, but we had only four weeks. It's on time, and then it was too small. Then it was, yeah. For two persons, I think it's optional. Is 3 months. Yeah. From Danu Schengen, because the start was really tough. Was a lot of places where was no water. Yeah. Totally no water, so I put my kayak on the wheels. Like, do you have wheels also? I have wheels. I put right now under, and it's really tough. The water level is really low, so lots of rocks. Yeah. It took me first 50 kilometers in 1 week. Okay. Whoa. Yeah. It's like I can do the right now in 1 day. Yeah. Today today it will be my record, 62 kilometers. And what's your plan when you reach the Black Sea? How you plan to come back? Good question. Good question. Yeah, we don't know yet. We're not quite sure. Maybe a friend comes down and with the car and drove us back, or we're gonna sell it. It depends how much we can get for the boat down there. Like, but the best thing would be to sell it. Yeah. But we don't know if we get enough down there. Yeah. Load. And I think it's not so easy to sell it so quickly. Yeah. The boat. Yeah. In Sulina. You plan to go in Sulina, right? Yeah. Maybe we drove them back to Tulcher because it's like a bigger port and more people. And I'm not quite sure if there also a street to Sulina. So there's a last in the delta. There's a three arms.
Yeah. The straight one straight to the Salina, the upper to the more to Ukraine, and the up. So you're going that middle? I'm going with the upper. To Ukraine also. It's a bit more beautiful, I read. Yeah? Yeah. And yeah, when I reach Black Sea, by the sea around 10 or 15 kilometers, I go to Salina. So I a little paddle by the Black Sea. Yeah. Then you gonna drove home or like what you gonna do down there? Or how you come back home? Well, the plan is my friend will came with a car and we'll put kayak on the roof. Yeah. And we come back in Lithuania. It's something like 1,600 kilometers. Yeah. It's a bit. It's still a big question. What is down there with the boat and stuff like that in Salina? Yeah. What are we gonna do with that boat? And also, what we gonna do after? So you bought this boat before this trip, or we had you special for this trip, right? Yeah. It was a sailboat. Like you can see, still here the bridges and stuff like that. And then we had 3 months because the lockdown of Corona, and then we just built all the things, like put the engine on, built the wheel, something. Yeah. Inside we built everything because there was nothing to sleep on and stuff like that. Yeah. How much it costed? We bought it with trailer and engine for 2,000. 2,000? Yeah, and then we spent still 1,000. For update? Yeah, for refit. Without the engine. The engine is from my boss. It's just... we need to bring it back. Yeah. I can hurt you like you hurt me too. Crazy, man. Woo! Yeah. Štai va tokie bičiukai iš Vokietijos, 20-mečiai. Už 2000 nusipirko tušę kateriuką, pasiremontavo, pasipildė. Ir viskas, nežino su juo ką darys, kai atplauks, parduos ar grįš su mašta, kažkas juo atvažiuos. Žodžiu, va taip ir reikia keliauti, kaip pusė nieko nežinai, tiesiog leidėsi į kelionę ir po to viską ekspromptu išsprendė. Tai jie dviem dienom, kadangi apsistos Belgrade, tai manau, dar kartą susitiksim su jais mieste. Bus smagu paplepėti. Ir jie vadinasi YouTube'ai Boots Bube. Boots Bube. Parašysiu apačioj dar jų YouTube'o linką, taip pat filmuoja. Ir... toks pat atrodo ir Instagramas, tai irgi pridėsiu. Taip sikeitėm kontaktais. Dabar galėsim susirašyti viskį kelyje. Fainai. Bet irgi lietai juda, sakė, vidutinis mūsų tik tais 12 km per valandą greitis. Nenori niekur skubėti, ramiai, pamatyti viską, ištyrinėti. Tai tas irgi labai fainai. Sakė, apie 12 litrų ryja jiems 100 km. Variklis, kas irgi yra nedaug. Tai kadangi čia su jais taip paplepėjom smagiai kokią valandžiukę, tai man reik dabar pasiskubinti. Nu va, liko 10 km iki Belgrado. Mano sąskaitoje jau 52 km. Ir tolumoj matosi Belgradas. 10 kilų. Varom. Jau dabar praplaukiau 1,174. O aš pradėjau su 1,236. Tai vadinasi, jau dabar savo sąskaitoje turiu 62 kilometrus. Dar turbūt koksai kilometras. Tai jo, turbūt šiandien bus pat ilgiausia kelionės diena. 63 kilometrai. Wow. Nuo 6 ryto bus iki kokią 16.20. Na tai beveik 10 gerų valandų ir klaimo.
Šiandien tokia labai iškrovos diena, nes ir daug kilometražo, o tik ir valgiau 9 valandą ryto vieną skardinę tuno. Na ir guminukų ir vieną snikerį. Jo, taip, be pertraukų pavariau. Dabar tau gerai atsivalgysiu, atsimiegosiu, kiek pavyks. Nors šiaip nemažai turiu darbų prie kompiuterio, tai tie 3 laisvadieniai, tai turbūt iš tų 3 laisvadienių tokį tikrai chill turėsiu kokį pusdienį, nu gal vieną dieną, max. Tiksliau pusdienį turbūt jo, iš tų 3 dienų laisvadienio. Iš to, ką turiu pasidaryti su video medžiaga ir panašiai, tai nebus taip, kad gulėsiu ir nieko neveiksiu. Bus tikrai ką veikti, tai todėl ir pasiėmiau, nusprendžiau imti čionais Belgrade 3 dienas, nes veiklos yra, o paskui turbūt jau šitoj kelioniai pas lietuvius kažkur apsistot turbūt bus sudėtinga, turusime, kad kažkas mane pasikviestų Bulgarijos, Rumunijos pasienį, Moldovą, Ukrainą, abejotina. Nu, gal kažkas išlys, bet manau, čia bus paskutinė tokia ilga viešnagė pas lietuvius. Sveiki, Sauliau. Čia gal lygiai grečiai? Geriau taip. Tai čia srovė daužys mane, taip? Tu labiau patyrė, žinok, geriau nieko žinok. Tokie, žinai. Bet čia visur, tarpusne, tas oras čianais visą laiką toksai, visą laiką kepina ir mažai lyja. Nu, pagrindė jo. Jo, geras, man tai patinka, žiauriai. Man tai lietaus rūksta. Lietaus rūksta, man tai, aš tai džiaugiuosi. Ne, tai suprantu tai. Man tai gerai. Bet tai dabar dar naktimis šalta. Dabar naktimis būna kažkur ten ir 17-18. Jo. O būna kai kurią vasarą naktį 25-28. Eina, su. Tai aukšiniai išsimiegi. Jo, nu, 17-18, tai taip gerai. Nu, jo, atvėsti, žinai. Jo. O būna 25-28, tai gali įsijungti tą klimą, žinai. Turi jo. Bet jinai kenksmingai, žinai. Tai nejungiam. Tai ten atsidarai langus, servėjas, vaikų, prakaituoja varių visą, žinai. Ne, prie 2-5 mėgoti jau žiaurų. Ir taip iki kada laikosi va tokie geriau orai? Nu, po biškiai vėsta, bet sakykime, iki rugsėjo pabaigos. Iki rugsėjo pabaigos, ne. Paskui daugiau, anksčiau, kartais vėliau. Paskui daugiau lietaus paduoda? Būna ir spalis dar geras, būna ir pradeda lyti, žinai, kaip kokie labai skirtingi metai. O, šaikas. Ostavim, paliekam, tai ateisim, grįžim. Ostavim tą pičią, da. Aha. Hop, okei. Okay. Žodžiu, atrakino mums dabar ją klubą. Tai nešim baidarę. Ir bus saugu. Nu va, įstatėm. Yeah, it's okay, cool. Įstatėm. Mato, čia nais yra ją klubas. Kajako klubas ir visą laiką iš tų va, to garažo čia svaikšto sportininkai, tai negaliu nes... Ha? Ar jau moškai? Jo, okei. Čia vaikšto sportininkai, tai todėl reikėjo baidarį ant šono dėti, bet čia normaliai. Ant staklių užmetėm, bus gerai. O kaip čia šiaip va ekonomika serbuose? Skurdokai ar kaip? Kaip? Trečia šalis. Trečia šalis. Vis tiek žinai. Nu jo, vien jau matos, kai važiuoja va gatve. Nu jo, ne, nu, ne, Vilnius, ne Vilnius, ne Kaunas. Jo, jo, matai gal kažkaip. Nu vat, ne, šiaip čia faina. Čia maistas geras, žmonės geri. Čia, na, oras geras. Geras, viskas gerai. Nu bet nesusitvarko jie, supranti. Nu, mokesčiai dideli, ten kūra perki, ten 60% eina mokesčių, žinai. Aha. O, nu, vat, nu, nesustvaro. Centras pamatysi, centras kaip išlaižytas. Nu, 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 bet į priemiešius nelabai. Jo. Jo, tas negerai. Bet va tai va lyginant atlyginimus ir tą pragyvenimo lygį. Nu, žemiau, žemiau. Nu, Lidlas. Nu, va, Lidlas yra. Ne, vien pagal mašinas, kaip pasižiūri, kokiam čia važinėja ir kokiam Lietuvoje, tai žinai, va, tai yra skirtumas. Vis tiek toks rodiklis kažkoks. Jo, jo, nu,
aišku, yra tur naujų, normaliai, kaip ir visoje, bet ir nu, tokių, tai pama... turtuolė, jo. Ir tokių pamatai, kur net Lietuvoje jau nematėsi. Čia Žigulių net pamatysi, jie dar važinėjo, suprantu, mes jau seniai nevažinėjom. Čia kažkokia dar judo, kokia ten mačiau. Jugo. Jo. Ten kaip irgi tokia. Jo, čia vietinė gamyba. Vietinė gamyba, ne? Tų senų laikų. Supratau, jo, mačiau ne vieną. Dabar ta gamykla gamina Fiatus. Ai, tai Fiatai? Tai okay, žinai, normalus ten tie. Jo, mačiau, multiplos irgi laksto. Dar laksto, ne? Multiplos čia... Mačiau multiplą, čia nais va nuo visad. Bet tai labiau Lietuva ar Serbai yra kašio žmonės šalis. Vat skirtumas tame, kad čia jie turi daugiau tų savo sportų. Jiem ir vandensvedis labai kietas, žinai. Ai. Ir futbolą jie gerai žaidžia. Jo. Tai jie taip, žinai, dalinasi, vat, kašė, vandensvedis, futbolą, žinai. Aha. Ir tenisą kitas, džokičius. Jo, tiesa. Tai jie vat ten daugiau tų dalykų turi, žinai. Nu jo, turi pasirinkimo daugiau. Jo. O pas mus kas, tik tais kašė? Tik kašė, nu. Tik kašė. Fulė ten iš viso. Tylėk. Jo, žemiau plintuso. Va čia yra senas kelias, čia būdavo iš Belgrado į Zagrebą. Va toks kelias visas buvo. Eina, savo. Čia 300 kažkur 80, nežinau, kilometrų seniau būdavo. Ir čia specialiai paliko va tą dalį, žinai, tipo, kad matytume kaip buvo. Autentika. Jo. Na jo. Su tokia mašina okay, bet su mažytė, kai važiuoja, tai čia dantis, žinai, iššoka. Ir bliombas. Pažiūrėkim, kiek aš sveriu. Atimkim kamerą, tai koksai 80,5 kilogramų. Oho. Čia kaip per dieną nuirkluoju šiam 3 kilus ir vieną toną skardinę suvalgai. Taip va, man davė kambarį, bet čia ne pas Saulių name, o pas jo kaimyną, nes tiesiog Saulius neturi kambario su lovo, tai sako, va, pas mano kaimyną, tai man davė kaimyno sūnaus kambariuką, neblogą dėžė tokia. Tai laikin, nors dėžė gera, klaveškė išlieka klasika. Tai čia aš praleisiu kitas 3 naktis, atrodo. Viską užsikrausim ir dabar lėkiu į dušą. Ir eisim valgyti mėsos, sakė. Iš vienų namus į kitus namus. Ei, tau tapkas galbūt? Ne, aš. Nereikia. Gamtos vaikis. Aišku. Čia, teliką žiūrim. Ofisas. Čia aš sėdžiu, bet tu čia galėsi sėdėti, kaip sakoma, žinai. Va vieta tau bus ir viskas. Fainai. O čia kur mėgam, tai čia mėgam. Aš irgi fotkinu mėgstu, žinai. Ai. Nuotraukas visokas. Nuotraukas? Jo. Ai, aš tai beveik nedarau nuotraukų. Pamirštu aš daryt, aš visą laiką filmuoju. Man aktualiausias filmavimas. Ne, aš mėgstu tas meninės visokiai, žinai, tai va taip ir gyvenam čia. Iš tikrųjų mes čia tik viršu ir gyvenam, žinai. Apačio yra tai? Ne, apačio tik virto, o ten jau ofisas, žinai. Ai, ties ofisas, jo. Dedi viską, ką tu išsakai. Nu, oro lapus atsivežėm iš Kroatijos. Bon appetito. Kvala. Bon appetito. Nu ką, labas vakaras. Ir aš kai visą laiką kraunu viską. Dronai. Dronų baterijos užsikrovė. 9%, čia 64, čia 91, neblogai, telefonas užsikrovęs, čia man atsarginis. Ir Canono baterijos irgi užsikrovė. Tai žodžiu, visai neblogai. Pavalgėm, pavakarieniavom. Smagiai pabendravom. Aš taip pat persikėliau savo nemažą dalį vlogų į išorinį hardą. Turiu 2 terabaitų, tai čia eina mano Dunojaus vlogai, nes jau buvau užkaupęs 300 gigų vlogų kompe. Tai karts nuo karto šios perkeliu į išorinį hardą. Pirminiai darbai laisvadienio pasidaryti.
Rytoj paskutinė diena biudžeto skaičiavimui, nes 23 jau susiskaičiuosiu, kiek surinkote lėšų savo vaikų kaimui, ir tada 24 dieną, tai kas bus poryt, padarysiu pavedimą jiems ir jūsų vardus surašysiu. Čia vieni darbai, po to reikės prie Facebook'o padirbėti. Nu, žodžiu. Viskas. Nežinau, gal einu kokį filmą pažiūrėt. Why not? Išnaudot sąlygas. Bet šiaip aš net dar kaldros neturiu. Tai nežinau, ar čia man po šitų plėdų miegoti. Nežinau. Okay.